visada metų pabaigoje kyla pagunda tokia atlikti sąžinės sąskaitą, peržvelgti metus, ką gerą, ką blogą padarėm, padariau. Bet kadangi prieš 2 metus jau skaičiau pranešimą apie savo kaip psichologo išpažinti, tai šiandien daugiau norėtųsi iš kito kampo pažvelgti į psichologą, daugiau ne kaip kokių nuodėmių aš padariau kaip psichologas, bet tiesiog kur suklydau ir kur mes suklystam, būdami psichologas. Dirbu psichiatrijoje ir pagalvau kažkaip lengviau kritikuoti psichiatrus ir šiaip gydytojus. Jie ten nepaskyrė vaistų pakankamai, arba paskyrė ten, kur visai nereikėjo paskirti, arba paskyrė ne tą vaistą. Ir vat jie ir tarpusavį vieni kitus kritikuoja ir juos kiti kritikuoja. O vat kaip yra su mumis psichologais? Ar mes pakankamai vieni kitus kritikuojam, ar mus pakankamai kritikuoja? Ir vat čia pagalvojau, siejant su humanistinė psichologija, kad turbūt tai yra viena iš silpnų vietų, kad humanistinė psichologija yra sunku kritikuoti. Ir jie tokias, vat, paėmė iš visur tai, kas yra gera, tai, kas yra tik šviesu, gražu. Nu, va, dirbi, darai gerą žmogui, nu ir kaip čia mane sukritikuos kažką. Ir turbūt čia psichoanalizė yra geresnėj pozicijoje. Jie turi savo sistemą, jie turi savo, gal kartais rigidiškas nuostatas, bet juos galima kritikuoti, juos galima pulti. Ir dabar, kai Robertai, tu kalbėjai, man toks iškilo vaizdinys, kad iš tikrųjų vat, humanistinė psichologija padarė gerą darbą psichoanalizėje, ją kaip kritikuodama, būdama kaip atsvara. Ji paskatino pasitempti, paskatino susimobilizuoti, psichoanalizė atsirado naujos kryptis, o vat, mes patys tokie ir likom. Padarė gerą darbą ir turbūt tikrai galėtumėm paprašyti atlygio iš psichoanalizės už tai, ką mes jiems padarėm. Rudenį į mano rankas papuolė tokia knyga, vadinasi, psichologai jums melavo. Amerikiečių tokio psichologo Pierce Hall. Labai taip, jinai taip emocingai parašyta, tokiu kritikuojančiu tonu, labai lengvai perskaičiau. Taip tokia yra dabar tos anti-Carnegie knygos, kurios skirtos kritikuoti tą populiariąją psichologiją, ten 10 būdų, kaip tapti laimingu. Jos, aišku, gal kartais į kitą pusę per daug nueina į tą tokią grinai kritikuojančią pusę, bet man labai toje knygoje patiko keletas minčių ir būtent, kad ten buvo kritikuojamos kai kurios humanistinės psichologijos idėjos. Tai vat aš keletą nuo jų ir noriu pradėti, o paskui apskritai tada dar keletą minčių apie šiaip psichologų klaidas ir labai norėtųsi, kad tai tokia diskusija išauktų apie tai, ką mes laikom kaip neginčiamą tiesą ir galbūt mes iš tikrųjų klystam. Tai grįžtant prie tos knygos, ką mane įkvėpė, tai kad tokia yra kaip ir tiesa humanistiniai psichologijai, kad žmogus turi nuolat save atskleidinėti, turi nuolat tobulėti, nuolat save vystinti ir nuolat atskleisti savo potencialą. Ir ten autorius klausia, bet palaukit, o gal jau pakaks? Gal tau reikia sustoti ir pasidžiaugti tuo, kad tu jau pasiekei? Ir būti tokiu, gal tu jau daugiau nieko nebeturi, savį ką atskleisti. Ir nežinau, bet turbūt kiekviena mes yra tekę
lektoriams, žmonėms, kurie tikrai labai daug savęs skleidinėja, labai daug ir dalyvauja visuose seminaruose. Ir kartais susimastai, ar aš norėčiau tokiu žmogum tapti pats, ar aš norėčiau, kad mano artimiausias žmogus toks būtų, save vis atskleidinėjantis. Jo, vat tiesiog tai tokiam pamąstymui. Galbūt tikrai būna sunku sustoti, kai pradedi save atskleidinėti. Kaip pajausti tą ribą. Kita mintis, kurią aš 10 metų dirbdamas vadovavausi, tai buvo Rodžerso tos 3 idėjos nedirektyvaus konsultavimo. Dabar net bijau sumeluoti, ar tiksliai vardinsiu, bet viena yra tai besąlygiškas kliento priėmimas, kita yra pagarba ir šiluma jam, ir trečia yra savo autentiškumas ir jo atskleidimas klientui. Ir galbūt kiti žmonės, vat kas mokėsi humanistinę psichologiją Rodžerso, tą suprato kitaip. Bet aš tą supratau, kad tarkim, jeigu ateina klientas ir jis kalba, tai reikia jį išklausyti. Jeigu jis valandą kalba, tai reikia valandą išklausyti ir jam nuo to pagerės. Nes svarbu, kad aš išeisiu su skaudančia galva. Ir taip, tikrai būdavo 1 valandą kalba, 2 valandą kalba. Man ten savo autentiškumo nebelieka kaip ir vietos įterpti. Ir turbūt man vat, ačiū Robertui, kad suteikė galimybę pas daktarą Aleksejčiką padirbėti. Bet pusmetį kai dirbu ir man turbūt per 10 metų didžiausias palengvėjimas atėjo tada, kai viena pacientė 3 minutės pakalbėjo ir jinai buvo už tai kampą pastatyta. Ir man, vat, nežinau kas buvo, bet vat, tai tarytum nuplovė visas nuoskaudas. Ir iš tikrųjų, paskui, kaip bendram rezultatai, jinai tikrai nuo to nenukentėjo. Ir va pagalvok, turbūt tai buvo mano klaida. Mano klaida galvoti, kad turi visų žmonių klausyti. Kad nereikia jų nutraukinėti, nereikia, nesakau, ten į kampą statyti, bet tiesiog kitą kartą turbūt tikrai reikia griežtai sustabdyti, nutraukti. Ir tai tas pats liečia ir tas kitas dvi apie tą besąlygišką priėmimą. Ar tikrai reikia kiekvieną žmogų priimti? Nes jeigu, gerai, galbūt tai tinka studentų, konsultuojant studentus, žmonės, kurie ieško savęs, bet jeigu mes su tokia nuostata ateinam, tarkim, dirbti psichiatrinę ligoninę ir pradėsim besąlygiškai priimti kiekvieną pacientą, kiekvieną jo liguistą idėją, jo elgesį liguistą, tikrai suprasim arba, kad man ne vieta ten yra, arba Rodžersui ne vieta. Tokie vat du tiesiogiai susiję su humanistinė psichologija pastebėjimai, kuriuos taip priėmus labai širdį, manau, galima suklysti šias dvi tiesas. Kiti mano pastebėjimai, tai daugiau apskritai psichologus liestų, kur mes galim suklysti. Ir taip norisi pradėti nuo tokio iš vis fundamentalaus dalyko. Aš pasirinkau psichologijos specialybę. Ar aš tikrai pasirinkau tą? Dabar vat ir kai Rimas sakė, tūkstantis, man atrodo, ir net 3 institucijos ruošia psichologus, o daugiau. Vien Vilniuje 3 universitetai, Kaune, Klaipėdoje, kiek žinau, Šiauliuose. Ir tikrai psichologų labai daugėja. Ir ar visi tie žmonės tikrai pasirenka tai, kur jie galėtų būti geriausi?
Ir aš čia neišskiriu savęs paties, aš paskutiniu metu daug apie tai galvojau ir dabar likau tik pusę etato. Galbūt kas iš tikrųjų tą pagundą ir pakiša koją, kad vis dėlto psichologija laikoma na tokia išskirtinė ir privilegijuota profesija. Tai keletas tokių, vienas toks prisiminimas, teko nuvažiuoti į provinciją ir sutikti visai nepažįstamų žmonės, jie sužinojo, kad aš psichologas, sako, oi, tai jūs Danutės Gailienės mokinys, nuostabu, fantastika, tai jūs padedat žmonėm, nuostabu. Ir aš tada paskui o jeigu aš būčiau prisistatęs, aš vairuotojas, tai ką, negali būti vairuotojas toks pat geras ir taip pat gerai atlikti savo darbą ir padėti žmonėms. Ir čia keletą vat norisi pacituoti, turbūt daug kas yra skaitę Jolomo terapijos dovana šitą knygą ir keletą vat tokių minčių apie profesinės privilegijas, pats paskutinis skyrius. Ir čia kalbame apie psichoterapiją. Tai yra ypatinga privilegija. Mūsų darbas ne tik suteikia galimybę peržengti save, vystytis ir aukti, būti išrinktiems aiškiam tikrų ir tragiškų žmogiškų sąlygų išmanimui, bet mums suteikiama dar daugiau. Galiausiai mane visuomet įkvėpdavo tą ypatingą privilegiją priklausyti garbingai ir gerbiamai gydančiųjų gildijai. Mes, terapeutai, esame dalis tradicijos, siekiančios ne tik mūsų artimiausios psichoterapijos protėvius, pradedant Freudu, Jungu ir visais jų protėviais, Nyčia, Schopenhaueriu, Kierkegaaru, taip pat siekiančios ir Jėzų, Budą, Platoną, Sokratą, Galeną, Hipokratą ir visus kitus didžiuosius religinius mokytojus, filosofus ir gydytojus, kurie nuo pačios pradžių pradžios rūpinosi padėti žmogiškajam sielui. Bet ir tokius žodžius, aišku, perskaičius, nu, kaip ir man sunku būtų atsisakyti dalies etatų ir bet nepaisant to, tikrai yra vat, dalykų, kurie verčia susimastyti. Pagalvoju apie Robertą tada. Ir kiek tu turi klientų, kiek aš turiu klientų. Ir tokį turiu tikėjimą, aš tiek, kiek tu niekad neturėsiu klientų. Ir toks mėgiamas, kaip tu niekad nebūsiu klientų. Bet paskui svarstau, o vis dėlto nu, yra dalykų, kur tikrai gaunu gerų atsiliepimų, bet rašau į Aldonos žurnalą ir kartais atrašau tokių laiškų, visai netikėtų, tokių gaunu atsiliepimų, jūs ten padėjot ir dirbdamas psichoterapinį darbą to niekad negaunu. Ir vat, nu, tada tiesiog susimastai, gerai, galbūt rašančio žurnalo profesija yra nu, prastesnė, netokia privilegijuota. Bet vis dėlto, jeigu aš dirbdamas, nebūtinai ir rašančio, galbūt virėjo, vairuotojo, galbūt aš toj profesijoje iš tikrųjų galiu daugiau save atrasti, save realizuoti ir padėti kitiems. Tai va, čia iš mano pusės tokia yra net iš tikrųjų kritika tam psichologijos iškelimui virš kitų norų. Ir manau, kad čia iš tikrųjų yra daug susijęs su nuodėme, su puikybe, noru vat tokiu pasidaryti kažkokiu, kuris gali kitiem padėti, gali kitus gydyti. Turbūt panašiai kaip ir psichoanalizė, tai noriu tokią sukurti kažkokią va, sistemą, kuri viską priektų, viską paaiškintų ir viską įdėtų į savo rėmus ir va, būtų aukščiau visų.
Būtų tikrai įdomu, jeigu pasidalintumėt gal per diskusijas, kokias vat, jūs turite nuostatas, nu, kokiam psichologiniam tiesom tikite. Aš keletą žmonių, kolegų paklausinėjau, tai keletas vat, buvo tokių. Viena buvo, kad kontaktas tikrai gydo. Nu, va čia irgi su klausimu, ar taip tikrai yra. Nes, nu, jeigu aš tuo tikiu, aš savo pacientui, automatiškai klientui, aš tą kaip ir teiksiu. Kita buvo įsitikinimas, kad pasąmonė tikrai yra. Nu, čia vat Rimas kalbėjo apie tai, kad tai turbūt tai yra konstruktas, bet kas matė, kas išmatavo ir kaip aš galiu kitam žmogui tą įteikti. Ir tarp kitas klausimas, kas iš tikrųjų iš to bus, kad aš jam tą įteiksiu. Dar vienas buvo pastebėjimas, kad aš negaliu klientui pasakyti, ko jisai nori. Tai manau, nu, iš tikrųjų dažnai mes sakom, nu, tu pats turi atrasti, tu pats turi. Ar tikrai niekad negalima už jį pasakyti, ko jisai nori? Ir keletas dar tokių vat pamąstymų iš tos knygos apie vilties skatinimą. Irgi tokia, galbūt jūs ir taip negalvojate, bet man atrodo, kad tokia kaip ir vis to mokom ir tokia visuotinė nuomonė yra, kad psichologas turi klientui skatinti viltį. Kokia be būtų jo ten padėtis. Ir jeigu tu bent truputį vilties jam nesuteiki, tai kaip ir, na, nelabai. Dar viena, nu, čia tas principas čia ir dabar. Ar tikrai visą laiką reikia orientuotis į čia ir dabar? Dar vienas apie savivertę, apie aukštą savivertę. Kad savivertė yra gerai ir kuo aukštesnė savivertė, to yra geriau. Ir tuo žmogus gali daugiau efektyviau dirbti, daugiau pasiekti. Ir kaip vat padėti kelti tą savivertę? Kažkodėl psichiatrai nuo per didelės savivertės ir gydo. Mes tai taip kažkaip laikom, nu, siekti. Nu. Dar vienas klausimas yra, čia irgi kas daugiau pastudijo, apie traumas. Kad reikia padėti žmogui atskleisti traumą ir ją įveikti. Ar tikrai reikia visada kalbėti apie traumą ir net ar visada reikia išklausyti žmogui, jeigu jis nori, bet skuba papasakoti, kas ten įvyko. Dar vienas yra, nu, manau, dažnai psichologai skatina žmogų reikšti pyktį ir rodyti pyktį. Nu, kaip sakome, nuleisti garą. Kad jeigu tu išmoksti nuleisti garą, tai jėga, tu nebelaikysi pykčio savy, irgi tu būsi, kaip pasakyti, laisvesnis. Ar tai būtinai taip? Dar vienas pamąstymas apie tai, kad nereikia kaltinti kito žmogaus. Kad, nu, prisimk atsakomybę savo. Čia iš to paskui išeina tokia, nu, mėgstama tas išmintis, kur aš pradžioje bandžiau pakeisti pasaulį, paskui pakeisti savo šeimą, paskui pakeisti galiausiai supratau, kad reikia keisti paskui save. Ir man atrodo, kad čia iš tikrųjų yra didelė rizika užsidaryti savyje ir tapti abejingu va tokiu save keičiančiu, save tobulinančiu, nieko nekritikuojančiu ir nekenčiančiu pasaulio. Vis dėlto galbūt verta keisti pasaulį ir keisti kitus žmonės.
nuo humanistinės psichologijos irgi vat, norisi baigti humanistinę psichologiją. Irgi kiek kalbėjau su psichologais, nu, vis dėlto sako, psichologijoje turbūt viskas labai subjektyvu ir viskas labai priklauso nuo to, kur kaip kada. Ir va tos tiesos, nu taip, galbūt kartais pykti galima rodyti, galbūt negalima rodyti. Ir kaip ir kalbėti apie klaidas, nėra prasmės, nes tai, kas yra klaida, tai labai subjektyvu. Tai gal tam žmogui klaida, galbūt pačiam psichologui ne klaida, jo supervizoriui galbūt tai vėl klaida. Ir ar tai yra tikrai teisingas galvojimas? Ar vis dėlto yra psichologijoje tiesos, vertybės, tas, ar yra juoda baltai, ką galima atsiremti? Ir turbūt, jeigu humanistinė psichologija daugiau turėtų tokių pamatų, daugiau tokių vat, kolonų, į kuriuos tikrai remtųsi ir galbūt taip nebūtų tikrai tiesa, galbūt kiti tai kritikuotų, bet tai turbūt išryškintų jos poziciją kitų krypčių, tarp kitų psichologinių, psichoterapinių krypčių. Tai tiek aš norėjau.